Sveiki visi. Visi matot, ką veikiu. Daug dirbu, kartais leidžiu savo ir pailsėti, ko anksčiau niekada neleisdavau savo. Tik dirbau, rezultato nebuvo jokio. Po mastermindų pas Paulių Kliučininką įvyko toks kažkoks tai kaip šiftas, lūžis, kad pradėjau uždavinėti savo klausimus galvoje, pradžioj jo mastermindų grupės pagalba, paskui jau asmeniškai pats savo užsidavinėjau, užduodu tos klausimus ir šiandien. Kur aš esu šiandien, kur aš noriu nukeliauti ir kas man trukdo tai pasiekti. Tai dažniausiai kas trukdo? Trukdo įvairiausios baimės, įvairiausi vidiniai blokai. Tai aš praėjau per įvairių sunkių išbandymų gyvenime. Man sunkių, kitiem gal kitaip. Kiekvienas žmogus turi savo gyvenime kažkokių tai sunkių dalykų, sunkių akimirkų, kurios, kaip sako, arba sulaužo juos, arba padaro juos stipresnius. Tai aš priėmiau tokį mąstymą, kad kiekvieną sunkumą priimu kaip iššūkį, kaip išbandymą gyvenime. Iš to, jeigu nepasiseka, mokausi, įgaunu stiprybės ir einu į priekį, nes kur gyvenimas daugiau veda, jeigu ne į priekį. Galim sėdėti, nukabinę nosį, liūdėti, kaip čia mums nesiseka, kaip čia mums blogai, o galim tiesiog eiti ir kažką tai daryti, kad pakeisti savo esamą situaciją. Tai su Pauliaus pagalba, su jo šito mastermindų grupės pagalba tikrai gavau daug vertės. Įkūriau savo pirmą MB, tada iš karto su kolegėm paėmėm pirmą nekilnojamo turto objektą skolintais pinigais. Žodžiu, tiek stiprybės davė, kad ėmiau ir pradėjau bandyti daryti. Ne faktas, kad viskas gyvenime pasiseka 100%, bet dar kartą pasikartosiu, iš klaidų pasimokom ir einam į priekį. Todėl žiūriu, su kiekviena diena vis galiu sau leisti daugiau ir daugiau, jau galiu išvykti tai į vieną kelionę, tai į kitą kelionę, nepriklausomai nuo to, ar man sunku šiandien, ar lengva šiandien, tiesiog žinau, kad gyvenimas bėga ir prabėgs, o akimirkos išliks. Jas kuriam savo vaikams, savo artimiesiam. Ir nereikia praleisti jų. Reikia džiaugtis. Džiaugtis darbu, kai dirbi. Džiaugtis laisvalaikiu, kai ilsiesi. Džiaugtis tom akimirkom, būti čia ir dabar. Tai va. Paulius Kliučininkas, patariu kreiptis į jį dėl mastermindų, surašykit į grupę ir žinokit tikrai, jeigu kažkur tai stabdot gyvenime, padės. Ir tik tai nuo jūsų toliau priklausys, ką jūs pasieksit gyvenime. Ačiū.